arba atsiepa. Nes nelenda. Užlenda. Užsakai jau. Nu čia dabar nežinau kaip bus. Žinai kas būtų gerai? Galvą ką pakeistumėt. Nes neaišku kokia didžia yra. Išjunkit ir pakeiskit, nes jau dabar bus. Pajutai, kas tu? Atspėjau klipsą nuimti, blembu, galvau, kai jau viskas būtų. Nežinau, kaip aš jis viskas. Geriau tai būtų. Aš iš kart mačiau, kad taip viskas nebėra. Man jau būtų visi nežinau, kad į vandenį. Spėjau. Turėjom čiujų sazaną ir gan didelį. Kaip matėt, matyt kažkur buvo. Kažkur buvo silpna vieta ir trūko valas. Atrodo, ant frikciono laikiau, bet... Nu, svarbu buvo. Nu ką, chebrytė. Sėdžiu jau nuo vakaro pietų. Trečioji betoniniai krantiniai skirvytės. Nuotaikos geros. Jauko nebeturiu. Bet jau susimaišiau naują partiją. Taigi nusprendėm sėdėti dar iki vakaro, panaktinėti ir rytoj antradienį važiuoti namo. Kokia situacija? Taip kaip matėt, pirmoji daly ištraukiau sazaną, o paskui nuėjo vienas traukinys. Žodžiu, iš ryto žvejų buvo mažai, visi įsivažinėję, bet va dabar ant vakaro jau renkas ir yra nemažai privažiavę, tiek vienoj, tiek kitoj pusėj, tikrai nemažai jau. Tai va, vienišas nebūsiu, na aišku, dar atsiras ir uodų, kurie vakar baisiai neramino. Na, o šiandien nežinau. Realiai sazano misiją kaip ir įvykdžiau, pagautas, o dabar matysim, turiu prigaudęs smulkmės dar, sietę ir paleisim gal neužilgo. Ir toliau žvejosiu, tikėdamasis vėl sazano. Jeigu bus gerai, jeigu bus karšis irgi gerai. Tai va. Labai didelio tikslo neįsikeliu, bet aišku, noriu labai sazano vėl. Gal kad ir tą traukinį palaikyti vėl. Kodėl ne? Tai va. Tai ką, nežinau, viskas tas pats, niekas nepasikeitė. Dasipirkau dar kukurūzų. Kablio 3-4 kukurūzai. Į jauką. Dabar užsimaišiau naują jauką. Irgi jaučiu dabar. Paimsiu, susipilsiu, dasidėsiu žirnių, kukurūzų ir gal su didelė šėrykla dar užšersiu. Galbūt nuleisiu karšį, nes jis paviršiui matos plaukioje. Na, nežinau, tokios mintis.
bandom kažką gamint, kažką pagausim, parodysim, tai kažką tai kaip sakant, lipdom ir po truputį sulipdom. Faina, geras oras, truputį lietaus gavom pirmais, bet praėjo viskas dabar, tai tik žvejok ir žvenk. Koks batonų. Kas čia per žuvis? Kuoj. Mamka. Nu, gražu. Mamytė. Liuks. Iškart po šėrimo. Kaip matėt, sumečiau nemažai grūdinės kultūros. Kokios rankos, kai nuo to karščio. Tai va, metam toliau, gal dar kažką įdomus pagausiu. Ai, kad tu stipri. Vasarinė tokia. Visokų laimikių. Kaip ši dabar yra jas jį? Dvi, tris savaitės. Va, tas ženklas. Kur čia per ženklas? Nu, kodas. Aha. Kur paleid ar šketus. Aš tą kartą savo gyvenimą kokį šaujį ištraukiau. Pės man. Thank you.
Nu ką, jau vakarėja. Suvargau, kol išpyliau žuvį. Tai kol nesutemo, nes atlyšau. Žodžiu, biškį pasportavau, biškį. Šiandien karšiukas, kojos, pora, tokių didesnių. Nu ką, pasileidžiu, labai daug godų, žiauriai. Tai pasileidžiu žuvį, per naktį laikysiu. Mano tinklelis suplyšo, karosus kai gaudžiau, su savo spigliai sudraskė. Gerai, paleidžiam ir toliau matysim. Ryte bandysiu vėl, gal dar šį vakar kažką pagausiu, bet jau abejoju. Kaip matot, žiauriai pjauna, čia spiečiai tiesiog uodų. Kas važiuosite tai trečią betonkę, tai pasiruoškit kantrybės. Tai gerai, einu destinį, negaliu ištverti. Ten pavėkruosiu. Labas rytas, 6 ryto, sėdint tarp spiečiaus sudų ir pirmas kibimas ant slieko, kas nekeista su kukurūzu. Zaniuk. Smagu rytą pradėti su sazanu. Nedidelis. Bet. Šauką nereikia tik lipsimėti. Jau.
reikėtų. Antras jau šiandien. Pas mane bus su tablėjai. Vieną mažiuką įsitraukiu. Žolių yra vienu. Ne, blemba, dar jėgų turi. Davai, davai, viskas. Pasidavai, paleisiu tave. Porą fotkių. Pasifilmuojam ir davai. Oi, da. Sako, aš dar parodysiu tam. Nenutrūk. Trys devyni. Dar matą reikia atimti.
apie 3 kilus. Nu ką, paleidžiam šį gražuolį. Svėrė jisai 3 kilogramus. Tikrai gražią kovą padovanojo. Ir visi fotografavom. Traukiau apie 10 minučių. Iš tikrųjų, jėgos turėjo, tai labai daug. Norėčiau pašnekėti apie sistemėlę, kurią naudoju. Ir kaip pirmoji daly rodžiau, kad rišuos su kasele, tai paskui pergalvojau ir perdariau. Pagrindinis valas yra mono, bet kadangi čia tokie monstrai, daug jėgos turintis, tai paskui pamaščiau ir apsidrausiu ir persidarysiu. Ir kaip darydavau pintas valas ir feeder gumas per kilputę, tai dabar padariau tą patį ant mono valo. Tai va. Feeder gumas ant mono valo. Mono valas dar turi tamposi ir dar plius duoda. Tai lengviau žuvį laikyti, atremti jos smūgis. Tai va, žiūriu, truputį atsišerpėtojas. Valas jaučia visus kliuvinius. Tai dabar, manau, persirišu viską naujai, kad sekantis žuvis nenueitų mums. Nes kaip vakar, žodžiu, kai turėjau tą garvežį. Tai va. Gerai. Tai va, tiek apie sistemai kabliukai. Extreme Feeder. F9. Puikiai laiko, kaip matėt, be problemų. O masalas, tai pats kažkaip net ryte taip sušvietė, kad vakar dieną nebeturėjau sliekų, tai čia vienas žvejys išeinant padarė mainus, aš jam kelis daikčiukus, kabliukų, jis man sliekų. Bet to jis dar lydaką vakar neištraukė, tai. Tai va, o tu ką, apsikeitėm ir šiandien, va. Deja, nepaklausiau vardo, ačiū tau, kuris davė man sliekų ir šiandien traukiu. Tai va, slieka su kukurūzu. Keli sliekiukai nukandžiojų. Nenukandžiojų, nik sliekų nekandžiojų. Nugnaibau galus. Ir taip. 3 sliekai, vienas kukurūzas ir va, puikiausiai, aišku, ir įdirbtas taškas, iš tikrųjų, daug jauko, milardį jauko svargi, vanilas, kopeksas, puikiai dirba, kaip matot, renka žuvį, be problemų, margydama. Aš kaip suprantu, jie ten stovi ir maitinasi, tai va. Tai tiek, einu ryštis, gal dar ištrauksiu. Turim vėl. Žodžiu, vakar tik sumečiau jauko grūdinių kultūrų. Kažkur jį. Kad šiandien atėjo maitintis iš pačio ryto. Kur vėlis mums dai?
Grįžis. Sazanai turi šitą tokį aštrų peleką. Čia labai aštrų, tokios kaip žnyplės. Ir čia dantukai netgi jaučiasi. Jeigu čia valas užlenda. Jėzus Marija, kas tau? Gerai, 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 viskas pasakėjai. Pasakėjai, paleidžiu. Ir šilinks, nu pat mažiau. Skanios kavos gerinti. Taigi, pokalbiai prie kavos dabar bus. Noriu papasakoti apie savo naudojamus įrankius. Tai šiandien naudoju upinį kotą iš Milardi serijos. Nitrium. Ir jisai yra užmetimas iki 100. Jo, iki 100. Bet mėčiau 120 su jauku. Tai rezervą jau supratot, kad turi. Ir be jokių problemų. Bet. Toliau pats dizainas labai paprastas, nieko iššaukiančio. Kamštinė su Eva rankena. Rankena gan ilga. Tai metimams labai gerai daryti. Priekinis žiedas didelis. Irgi gerai vat, mesti toli. Ką daliau? Patys matėt, puikiai durojasi su žuvimi. Viską atlaikė. Na, aišku, ten to garvežio, tai ten nežinau. Neko tai esmė buvo. Taigi, toliau ką naudoju, tai testuoju ryte. Ryte ir valas tuo pačiu. 0,25 valiukas. O ryte yra omikron. 6000. Nu, šiaip labai puikiai dirba. Neturiu jokių priekaištų. Tempia šeryklas be problemų. Kam aktualu frikcionas? Frikcionas yra toks labai jautrus. Tai čia nežinau, kaip kam patinka. Frikcioną tik truputį reikia, truputį pasukai ir jisai, tu jau jeigu biški per daug, tai jau atleidžia. Tai žodžiu, su juo reikia įprasti jau dirbti. Tai va, bet pirmi įspūdžiai labai geri. Pats modelis jis man labai gražus, tai tikrai tokia faina rytelė. Tai va, toliau naudojamas įrankis puodelis yra. Apie valą, tai ką norėčiau dar pasakyti, kad valas irgi puikiai atlieka visas funkcijas. Kol kas pirmieji įspūdžiai labai geri. Aišku, įvairūs kliuviniai, brofkės padaro savo, tai dėl to tas traukinys ir nuėjo, nutrūko. Tai dabar kaip persirišinėjau sistemą, tai, tai dėl to ir persirišinėjau, dėl to, kad pamačiau, kad yra patrūkimo, atplaišėlio ant valo, nuo dažno mėtymo, traukimo. Nes ir žuvis įeina į brofkę ir trenasi į valas. Ir geriau pasižiūrėti, persirišti ir kad toliau paskui ištraukti tą žuvį be problemų. Gal jeigu būčiau tai padaręs prieš tą didelę žuvį, galbūt jinai buvo įskrantę. Na, bet čia kaip sakant, iš klaidų mokomės, tai ne visi apsižiūrim ir čia yra natūralu. Tai ką? Laukiam toliau sezono. Tiesa, visus įrankius, kuriuos naudoju, galite rasti internetinėje parduotuvėje www.lakitakl.eu. Viskas greito patogu, bet to naujas puslapis atsinaujinęs, viskas patogu žiūrėti. Taigi, užeikit pasižiūrėti.
ką, dvi paros žvejybos. Jau važiuojam namo. Buvo žiauriai smagu. Vien todėl, kad tikslas buvo pasiektas. Tai, ko norėjau, pagauti sezaną. O visa kita, tai tik buvo priedas prie viso šito. Pabuvom smagiai su visa šeima. Sūnus patraukė. Sūnus ir palaikė, pakirto tą monstrą, kuris nuėjo su visko. Tai va, ką aš galiu papasakot. Jeigu važiuosit į trečią skirvytę, nu nežinau, patarimų nežinau kokių, nes uodų ten yra belenkiek. Kas vat vienas išganimas, kad vat ryte 5 valandą atsikėliau ir jų yra 5 valandą, bet paskui atsiranda toks vėjukas ir visi dingsta, tai tada dar įmanoma sėdėti. Vakare vėl prasideda. Žodžiu, čia jau yra baisu. Tiek uodų dar nesu niekur matęs. Tai va, kas liečiant sazanų gaudimą, tai daug šėriau. Buvo paruošta 2 meškerė su didelė šėrykla ir dideli užšėrimai su daug kukurūzo. Sunaudojau 8 ar 9 skardinės sunaudojau kukurūzų. Pašaras buvo nuvardė, kad suklijuot jauką upinis jaukas ir kad būtų skonio ir stambesnių papildomų detalių, tai vanilas kopeksas. Tai va, dar papildomai dapilinėjau truputį slyvos skonio, tai nežinau, esmė tokia, kad sazanas atėjo, aš jį pagavau ir jisai stojosi ir maitinosi tam taške. Bet yra ir tokių, nu, pastebėjimų, kad jis tai darė ir galima sakyti tam tikrų laikų netgi. Tai pagrindė sazanai man sukibo ryte. Tai pavyzdžiui, 1 dieną man sukibo 10 valandą. O šiandien sukibo anksčiau. Tai va, apie 6 valandą. Ir paskui viskas. Šiandien nebedariau papildomų šėrimų jokių stambių, nes jau galvojau, atsikelsiu, užmėsiu, kas kips tas ir žodžiu. Tai labai nuskilo, kad dar sezanų neblogai pagavau. 3 netgi. Žodžiu, esu patenkintas daugiau negu tikėjaus ir viskas buvo super. Ir valai laikė, skyrus tą vieną, kabliai netlinko, tai tuo jį džiaugiuosi. O ką, dar yra laiko, dar manau jie kibo ir kips, tai kas norit, galit važiuot, bet tikrai nesiploninkit, jeigu norit ištraukti trofėjus. Na, aš kitam kartui pasiruošiu irgi galbūt rimčiau, kad netrūktų valas. Galbūt storesnį reikėtų. Na ir matysim. Ar šiemet dar važiuosiu, nežinau, matysiu kaip. Bus matyt. Nežinau, dabar važiuojam namo, ilsėtis ir ruoštis kitai žvejybai, varžybom. Taigi, prenumeruokit kanalą, nepamirškit paspausti patinka, pakomentuokit, kaip jūsų sazanų žvejyba sėkminga. Tai va, kiek garvežių nutrūko. Taigi, sakau, iki kitų susitikimų.
gerą kelio kitiem važiuojantiem iš žvejybos ar į žvejybą. Nei žvino, nei sezano.